71 laiškas. Gyvenimo formulė. Aristotelis. Išgirdome žinę, kad tavo mintys labai sudėtingos. Bet ar kuris nors filosofas, mąstytojas išreikšdavo mintį paprastai? Paprastai tai suprantama tam tikro išsilavinimo, sąmoningumo lygio žmogui kalba. Mes taip pat tau diktuojame laiškus paprasta kalba. Suprantama tau ir tavo draugams. Neaiškiname to, ko negali suprasti. Tiesa, temos vis rimtėja, perduodamos vis svarbesnės žinios, bet viską pasakojame paprastai. Aš taip pat gavau galimybę prisijungti prie tavęs. Man labai patiko žemėje. Čia galima labai įvairiai save išreikšti. Galima kurti, žaisti loginius žaidimus, filosofuoti. Gyveni planetoje, kurioje galimi įvairūs procesai. Reikia tik pasinaudoti gyvenimo teikiamomis galimybėmis. Iš tiesų, Žemės aplinka sukurta taip, kad žmonės galėtų geriau save išreikšti. Ji netgi pasufleruoja, kaip tinkamiausiai pasielgti. Jeigu ne tu valdytum dieną, o leistum jai tave valdyti, pastebėtum daug įdomių dalykų. Pastebėtum, su kuo nereikia bendrauti, apie ką kalbėti ir ko nekalbėti, ką dirbti, o kokia veikla nebereikšminga. Reikėtų atsižvelgti į dienos situacijas, kodėl ir kas įvyko ir kaip tu reaguoji, prisitaikiai prie viso to. Jeigu neatsiveri tėkmei ir tik aklai sieki savo užsibrėžto tikslo, tikrai nepamatysi, ką diena tau siūlo. Ji gali parodyti tavo klaidas, paklydimus, ji gali parodyti tikrąjį tavo kelią. Diena viską gali, nes ji skirta tau. Ir viskas aplink tave siekia, kad kuo geriau tą dieną praleistum, kuo naudingiau, perspektyviau. Atsitiktinimų nebūna. Viskas todėl, kad taip reikia. Reikia tau. Ne tavo egoistiškai prigimčiai, bet tau, dieviška energija valdančiai sielai. Gyvenimas tai dovana. Galimybė. Išnaudokite jums teikiamas galimybes. Norėčiau pakalbėti apie žmogaus gyvenimo kryptį. Atleiskite žmonės, bet skubėdami pataikauti savajam ego, dažnai klystate. Klaida nėra šiaip klaida. Tai neteisingas kūrinys. Jis išderina aplinką, suvokimą, išderina supratimą. Žmonės yra skirtingi. Jie gali mąstyti įvairiai. Jų patirtis skirtinga, tačiau žmogaus gyvavimo esmė yra viena ir nekintama. Dievo idėjos išraiška žemėje. Dievas sukūrė žmogų. Dievas išskaidė save į daugybę dalelyčių. Tos dalelytės – tai mes, žmonės. Jo sukurti planai – didingi, stulbinantis, gražus ir tikslus. Bet kaip ir kiekvienas mylintis tėvas, jis savo vaikams suteikė laisvą valią. O ji iškreipė Dievo viziją. Bet tai netrukdo sugražinti žmogaus gyvenimo į tikrąjį kelią. Supraskite, būtina žemės ašį sugražinti į vietą, sugražinti suvokimą apie tikrąją žmogaus prigimtį ir tada kurti naują pasaulį. Jeigu dabar leistume žmonėms kurti naują pasaulį vieniems, tai koks jis būtų? Pilnas nepagydomų ligų, užteršto vandens, suniokotas karo ir pribaigtas žmogaus godumo. Praktiškai pasaulio nebebūtų. Todėl atleiskite, bet mes mėginame įsikišti ir paprašyti susimastyti, ar tikrai norite sunaikinti tai, ką sukūrė Dievas. Ar norite sunaikinti save, savo vaikus? Negi nenorite jiems suteikti teisės ir galimybių kurti geresnį rytojų? Aš nekalbėsiu apie jūsų sukurtą negatyvumą. Man labiau rūpi kitos temos – išlikimas, sveikas gyvenimo būdas, sveika mąstysena, teisingi siekiai. Kad ir koks sudėtingas atrodytų žmogaus kelias, iš tiesų jį galima išreikšti paprastą formulę. Meilė plus tolerancija plus pagarba plus atjauta plus palaikymas. Tai lygu žmogus plus subtilusis pasaulis plus Dievas širdyje.
Štai tokia laimingo žmogaus formulė. Laikykitės jos.